Jau daugiau kaip mėnesį draugė su maltiečiais lankome bene labiausiai pažeidžiamus Lietuvos gyventojus – vienišus senelius. Kiekvieno jų istorija unikali, viso gyvenimo darbai skirtingi, tačiau lik ilgas vėrinys suverti vienam tikslui – kad mums, jaunesnei kartai, gyventi būtų geriau. Ir vien jau dėl to, ne vienas iš jų nenusipelnė būti alkanas, liūdnas ir visų pamirštas. Vienas dalykas – vienam būti. Labai sunku ištverti laiką. Ateina šventės, aplanko žmonės. Bet kada vienas būni per šventės, labai skaudu kažkur tai pasidaro. Jau nebe pirmi metai, kai vilnietis Anatolijus švenčių nelaukia. Jis, buvęs muzikos dėstytojas, visą gyvenimą buvo apsuptas mokinių, draugų, bendraminčių. Kai Lietuva vadavosi iš sovietinės sistemos, Anatolijus rūpinosi sąjūdžio reikalais. Spausdino leidinius, platino juos, o sušlubavus sveikatai pedagogas liko vienui vienas. Tėvas 2001 mirė, man pirmas buvo insultas, antras po to trečias ir ketvirtas. Pirmos grupės neįgalumą turintis Anatolijus sako, kad maltiečių parama jam labai svarbi. Apie maltiečius jis sužinojo daug anksčiau, tačiau nei minties neturėjo, kad pagalbos reikės ir jam pačiam. Galvoju, vat, labai nuskriausti žmonės pagyvenę, jiem neša sriubą termusuose, įsivaizduojat. Taigi čia kažkas tai bloga. Tai jau galvoju, kad ar prasigėrė žmonės, ar ligoniai dideli, ar invalidai dideli, jiem pašalpa tokia neša, kad jie bedu nenumirtų. Arba teko pačiam tą patirti. Panašios dalios sulaukė ir 84 Romualdas. Šeimos jis nesukūrė, tad ligotų senuku pasirūpinti nėra kam. Romualdas, buvęs radio technikos inžinierius, sako, kad darbe trumposios radio bangos pakenkė klausai, todėl viena ausimi jis negirdi. Dar didesnė bėda – rankos skausmai. Jau 8 metus senukas nevaldo vienos rankos. Vienintelė paguoda – maltiečiai. Labai ačiū tikrai už tokią pagalbą. Malonu tokia organizacija ir man jau padeda didelė parama. Ne vis tik jau atpuola dalis rūpesčių. Ačiū maltiečiams ir Lietuvos žmonėms, sako ir kiti 2600 senolių. Dėkoja kaip gali, žodžiais, mintimis, malda, tačiau ir mes turime jiems padėkoti už jų viso gyvenimo darbus, kūrybą, išmintį, kantrybę. Net ir vienas jūsų skambutis jiems bus padėka. Numeriu 14 17 auka 2, 14 18 3 eurai.